Tai bus pašlovintas mūsų viešpats Jėzus Kristus. Mielos seseris, mėly broliai. Tęsėme ir beveik priartėjame prie tos mūsų gavėnios kelionės pabaigos. Šiandien išgyvename, galima sakyti, jau paskutinės gavėnios akimirkas, paskutinius žingsnius per tą dykumą, kaip šiais metais mus pakvedė šventasis tėvas popiežius Pranciškus išeiti, keliauti per šitą gavėnę, kaip ir dykumą, kurią viešpats pasiūlo, išveda savo tautą iš vergijos į laisvę. Ir mes šiemet kaip vaikai pabandėme įsikipti į šventojo tėvo ranką, būti jo vedami per tą dykumą su jo laišku, kurį jis pasiūlė Dievo tautai. Ir mūsų tėvas vyskupas Kęstutis pasiūlė mūsų bažnyčiai, čia šitai bendruomeniai, katedroje ar kitiems sekantiems per nuotolį šiais metais keliauti per šitą gavėnios kelionę toms staptelėjimais trečiadieniais šitose rekolekcijų susitelkimo akimirkose katedroje, paprašė ir patikėjo nuolatiniams diakonams mūsų vyskupijoje. Ir tai labai graži ir turbūt tikrai prasminga vyskupo mintis. Ir žvelgiant į tai, kad kiekvieną trečiadienį vis kitas iš tų nuolatinių diakonų bandė įsigilinti tą popiežiaus kvietimą į Dievo kvietimą į laisvę. Už to slypi turbūt irgi labai svarbi mintis apie diakonystę kaip tokią. Ir turbūt ir tėvo vyskupo mintis buvo, kad diakonystė mūsų bažnyčioje būtų labiau atpažįstama, suprasta, priimta, nes diakonystė svarbi bažnyčioje, nes Kristus jau pranašų vadintas viešpaties tarnu, kenčiančiu Dievo tarnu, tarnaujančiu žmonėms. Ir viešpats paliko tą tarnystės ženklą bažnyčioje, tą tarnystės ypatingą, sakytum, sakramentinį buvimą per išventintus diakonus. Ir jie atspindi arba primena, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus buvo pats tarnaujantis, pats diakonas. Tai yra diakonystės prasmė. Ir dėl to šiandien užbaigiant tą mūsų kelionę per šitą dykumą, leiskit draugė su jumis ir trumpai peržvelgti tą kelionę, į kurią pakvietė popiežius per šitą laišką ir pažvelgti ir šiek tiek kitos Jėzaus tarnus, diakonus, kurie pabandė irgi palydėti mus per šitą kelionę. Taigi, pačioje gavėnios pradžioje, per pirmąjį susitikimą čia, diakonas Audrius Jasinskas pradėjo šitą kelionę. Diakonas Audrius yra kariuomenės diakonas, jis tarnauja kariuomenėje. Jis turbūt vienintelis iš mūsų šitų nuolatinių diakonų, kur tai yra tiesiog jo darbas, jo kasdienė duona, jo gyvenimas, patarnauti kariuomenės žmonėms, šauktiniams, kariams, visiems, kas kariuomenėje kreipiasi. Ir dėl to jis praleidžia su jais daug laiko ir yra labai jų mylimas. Jis vis primena, kaip myli savo šeimą, bet taip pat mes žinom, kaip myli jį kariuomeniai, kariai ir paprasčiausiai šauktiniai už tai, kad jis yra su jais ir yra Dievo ženklas, Dievo prisiartinimas prie jų. Ir diakonas Audrius priminė mums apie tuos pirmuosius laiško žodžius ir pirmuosius priminimus, kad Dievas išveda iš vergijos namų
į laisvę savo tautą. Kad ta tauta, kuri tiek metų vergavo Egiptui, vieną dieną buvo jo išvesta. Išvesta į dykumą pirmiausiai, bet per tą dykumą į laisvę. Čia jis priminė, kad ta dykuma tapo kaip vieta, kur iš naujo Dievas atnaujino tą mylintį susitikimą su savo tauta, su savo mylimai žmonėm. Ir kad gavėnė taip pat mums galėtų būti ta dykumos akimirka, kuomet mes iš naujo atrandam tą mylintį Dievo veidą, jo balsą, kuomet išgirstame savo toje tyloje Dievo balsą, atpažįstame geriau patį save, atpažįstame geriau Dievą. Tai išėjimo į tą dykumą prasmė. Kaip priminė tenai pranašas Ozijas, kad tai yra meilės vieta. Antrajame susitikime diakonas Benas Ulevičius, diakonas, kuris yra gerai žinomas kaip teologas, fakulteto dekanas, kuris yra tikrai, sakytum, Dievo žodžio nuostabus tarnas, kuris tikrai ir ne tik pažįsta labai gerai teologiją ir ypač Dievo žodį, bet ir nuostabiai moka jį perteikti. Ir tame nuostabus liūdimas, kaip Kristus yra tarnaujantis Dievo žodis. Ir kaip diakonystė taip pat yra tarnauti, skelbiant Dievo žodį. Tai yra didžiulė nuostabi diakono Beno dovana. O tą kartą jis mums priminė, kad išėjus į dykumą, išėjus ir mums į tą ypatingą laiką susitikti su Dievu, yra labai svarbu pamatyti tikrovę. Ne svajonės, ne sapnus, ne kažką, bet tikrovė, kurioje esame. Ir Dievas tai leido ir tautai, Dievas leidžia mums šiandieną išeiti tas ypatingas dienas per gavėnę, rasti tas akimirkas, kad mes išdrįstumėm atsigręžti į tą tikrovę, kurioje esame, atpažintumėm, kas yra joje svarbu, kas yra tikra, atpažintumėm, kad nesam vieni, atpažintum, kad šalia mūsų yra brolis, sesuo, tas, kuris vargsta arba tas, kuriam reikia pagalbos, kad nebijočiau pamatyti tikrovę. Išdrįščiau. Trečiąjį susitikimą čia turėjome su diakonu Martynu Vasiliausku. Diakonas Martynas, kuris tarnauja ir gyvena Domeikavos Lietuvos kankinių parapijoje, kuris taip pat tarnauja labai daug ir Kauno klinikiniai ligoniai prie sergančių, prie silpnų žmonių. Diakonas, kuris turi du nuostabius sūnus ir vienas iš jų, čia visai nesenai, kovo 11-ąją išgarsėjo visoje Lietuvoje, kaip atsisakė, galima sakyti, čempiono vardo, to robotikos pasaulio čempiono vardo, tam, kad atstovėtų savo vertybės, tam, kad neįtų, sakoma, žaisti su to šalies atstovais, kurie yra agresoriai kare. Ir diakonas Martynas tuomet priminė iš popiežiaus laiško mums labai svarbų klausimą, kai Dievas pats ateina mūsų išlaisvint, jis pats pamato mūsų vargą, ar mes norim būti išlaisvinti, ar mes norim atsisakyti to savo seno gyvenimo, seno pasaulio, seno žmogaus, prie to, ko esame įpratę, bet tai, kas galbūt mus stabdo į laisvą gyvenimą, į pilnesnį gyvenimą susijungus su Dievu. Tai buvo
priminta diakono Martyno iš popiežiaus laiško gavėniai, kuriame jisai priminė tą šio pasaulio būtinybę ir mūsų dienų būtinybę ištrūkti iš to seno žmogaus pančių ir eiti pirmin. Po to diakonas Arūnas Kučikas, kuris yra Kauno karito vadovas, tėvas užauginęs 3 nuostabius vaikus, jo vaikai taip pat labai arti vargšų, kai kurie net ypatingai padeda artimųjų rytų žmonėms, palestiniečiams vargstantiems. Jis pats dabar tarnauja karite, bet bažnyčioje tarnavo nuo jaunystės ir jaunimo centre, paskui atliko nuostabią pareigą ir tarnaudamas valstybei prezidento Adamkaus komandoje ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje tarnaudamas ir galiausiai dabar atgrįžęs į bažnyčios tiesioginę tarnystę karite ir galiausiai praeitą vasarą šventintas diakonu mums priminė labai svarbų Dievo balsą, kuris mums sako, taip kaip sakė Jėzui, tu esi mano mylimasis sūnus. Nesvarbu, kiek tu kartų būsi puolęs, nesvarbu, kiek tau kartų nepasiseks, nesvarbu, kiek tu būsi įsipančiojęs į vargystės pančius, aš tave mylėjau ir mylėsiu ir niekada nepavargsiu tavęs mylėti. Priminė mums diakonas Arūnas ir kaip popiežiaus laiške rašyta, kaip mums svarbu neužmiršti, kad mūsų Dievas į mus žvelgia ir nori ne pavaldinių, ne tarnų savo, bet nori mūsų kaip dukterų ir sūnų, kad nori būti su mumis kaip tėvas, kaip pats artimiausias. Ir kad dykuma yra būtent ta erdvė, kur mes galime subręsti tam asmeniniam, asmeniškam susitikimui, apsisprendimui su Dievu. Ir čia ištarti neturėsiu kitų dievų. Ir praėjusi trečiadienį, jau artėjantį pabaigą gavėniai, čia turėjome dar vieną nuostabų, unikalų, nuolatinį diakoną. Tik šis buvo ne šeimos vyras arba ne tradicinė šeimos vyras, o vienuolinės šeimos diakonas. Pranciškonas brolis Bernardas Belickas yra jau daugybę metų diakonas ir nuolatinis diakonas, beje, kaip ir pats Pranciškus Asyžietis, kuris niekada nebuvo kunigu, kuris norėjo būti diakonu iki galo ir liko to tarnu iki galo, taip ir diakonas Bernardas taip pat yra pranciškonas, bet diakonas. Ir jis mums priminė labai svarbią popiežiaus mintį šitoj mūsų kelionėje į laisvę apie tai, kad gavėnios metas yra laikas veikti, yra kažką daryti. Bet tas daryti, tai nėra vien tik tai blaškytis, ieškant kokį čia dabar darbelį nuveikus. Bet tas daryti mums yra labai dažnai ir sustoti šitame bėgančiame, skubančiame pasaulyje, sustoti. Sustoti, pažiūrėti savo į akis, artimui, pabūti su juo, pabūti su Dievu. Tas veikimas yra labai svarbus, ne mažiau svarbus už bet kokį kitą mūsų veikimą ir galbūt dar svarbesnis, nes mes esame taip genami šito pasaulio ir kad ta trejybė gavėnios, malda, išmalda ir pasninkas yra viena, kad tai yra ne kažkuri nors viena dalis svarbesnė už kitą, bet jos visos yra tarpusavyje susijusios ir neatsiejamos. Ir šiandien mes turime paskutinę dalį iš to popiežiaus laiško, to vedimo mus į gavėnę, per gavėnę į tą laisvę, į mūsų išlaisvinimą švęsti viešpaties pergalę prieš mirtį, viešpaties pergalę mūsų gyvenime. Ir aš, diakonas Darius Chmieliauskas, kuris šiaip tarnauju, galima sakyti, medijų pasaulyje ir arkivyskupijoje kaip atstovas spaudai ir
atsakingas ir informacijai, ir žurnalo Artuma redaktorius, ir kartu su žmona auginame 5 vaikus. Ir čia šitoj daly paskutinėje popiežius, sakyčiau, šiek tiek netikėtai, toj kelioniai mūsų į laisvę ir Dievo tautos kelioniai, bet mums primena, kad bendruomenė yra nemažiau svarbi šitoj kelioniai. Kad kaip žydai keliavo ne po vieną, o bendruomenėje į tą laisvę, taip ir mes keliaujame didesnėmis ar mažesnėmis bendruomenėmis, šeimomis, vienuolinėmis ar kitomis savo bendruomenėmis, parapijos bendruomenėmis. Bet ir, sako popiežius Pranciškus, mūsų pradėtas ypatingas sinodinis keliavimas mums primena, kad mes negalime net ir gavėnios matyti vien tik tai kaip mano asmeniškos, mano individualios kelionės. Dėl to mes turime ir čia permastyti, kaip galėtumėm pakeisti savo gyvenimo būdą, kad atpažintumėm, atrastumėm tą bendruomenės vietą savo gyvenime. Kad išmoktumėm ir tarnauti tai bendruomenė, atrasti, ko jai reikia. Kad išmoktumėm ir priimti jos pagalbą. Popiežius sako, vargas, jeigu krikščioniškoji atgaila arba gavėnė būtų panaši į tą, kuri nuliūdino Jėzų. Ir tie jo žodžiai skirti taip pat ir mums. Kai pasnikaujate, nebūkite paniurę, kaip veidmainiai. Jie perkreipia veidus, kad žmonės matytų juos pasninkaujant. Verčiau, toliau tęsia popiežius, tie švyti jūsų veidai džiaugsmu. Te būna juntamas laisvės kvapas. Tesiskleidžia meilė, kuri daro visą naują, pradedant nuo pačių mažiausių ir pačių artimiausių dalykų. Kad nereikia kažkokių labai didelių, bet reikia mūsų mažuose darbuose, mažuose žingsniuose, mūsų tų krikščioniškų, tai yra džiugių, išlaisvinančių, tarnaujančių nusistatymų ir santykių. Kokiu mastu ši gavėnė taps atsivertimo keliu, tokiu mastu sutrikusi žmonija patirps kūrybiškumo proveržį, naujos vilties blyksnius. Ir užbaigia popiežius sakydamas, primindamas galbūt tuos žodžius, kuriuos sakė dar praeitą vasarą jaunuoliams per pasaulio jaunimo susitikimą Lisabonoje. Imkitės rizikos. Ieškokite, ką galite padaryti šiuo istorijos tarpsnius, susidirdami su didžiuliais iššūkiais, skausmingomis dėjonėmis. Išgyvenant dalimis vykstantį trečiąjį pasaulinį karą, vis dėlto surizikuokime. Manykime, kad esame ne mirties agonijoje, bet gimime. Dalyvaujame ne pabaigoje, o pradžioje. Kad tai, ką mes išgyvenam, nors mums atrodo labai sunku, atrodo baisus įvykiai pasaulyje, bet jie neturi mūsų sužlugdyti. Jie turi mūsų sutelkti į bendruomenę, kad mes drauge padėtumėm vienas kitam, kad mes išgyventumėm tai kaip tikrą, normalią, krikščionims deramą kovą, kurią Viešpats jau iškovojo, nugalėjo už mus. Mums te lieka įsitraukti ją. Ir štai, užbaigdami atrodo šitą gavėnios kelionę, šiokias tokias rekolekcijas, mes žinom, kad tiesą sakant, pačias didžiasias, svarbiausias rekolekcijas šitos gavėnios mes pradėsime rytoj.
tie, kas nespėjo sudalyvauti jokiuose gavėnios rekolekcijose, tegul nenusimena. Jie dar turi šį vakar nuostabų laiką, pavyzdžiui, išgyvenę tą susitikimą, galbūt potraukį, sugrįžti prie savęs, prie Jėzaus ir savyje atpažinus kažką, kas dar trukdo tam sugrįžimui, nubėgti ir į klausyklą. Bet svarbiausia nubėgti rytoj, poryt ir iš poryt. Ar į šitą, ar į bet kurią kitą bažnytę išgyventi tas didžiasias rekolekcijas, tą didįjį Velykų tridienį. Rytoj, kas galės iš ryto čia sudalyvauti įspūdingose pamaldose, kurios vadinasi krizmos mišios, kur vyskupas su visais savo kunigais susirenka švęsti ir šventinti aliejus. Kunigai atnaujina kunigystės įžadus. Yra įspūdinga pradžia. Bet galim sakyti, dar įspūdingesnė pradžia prasideda vakare, kuomet prasideda tikroji jau tridienio liturgija, paskutinės vakarienės mišiomis arba dar vadinamos kojų plovimo mišiomis, kuomet mes atpažįstame Jėzų vėlgi kaip tarnaujantį iki galo ir broliams. Ir jeigu didįjį ketvirtadienį sakom, kad švenčiame tą kunigystės įsteigimo, Eucharistijos įsteigimo dieną, tai taip pat galim tyliai prisiminti, kad tai yra diakonystės įsteigimo diena. Jeigu taip galim sakyti, nes tas gestas, kurį viešpats Jėzus po vakarienės atliko, nusirengęs viršutinius drabužius ir persijuosęs rankšluosčiu, kas liturgijoje diakono stula šita vaizduojama, ir yra diakonystės ženklas. Ir yra to tarnaujančio Kristaus ženklas. Taip kad tą dieną galima dėkoti ir už diakonystę bažnyčiai. Didįjį penktadienį turbūt neįmanoma neteiti, pagarbinti kryžiaus, išgyventi tą skausmą, kurį viešpats gyveno, išeiti į tą kryžiaus kelią. Tai nuostabi diena, kuomet po paskutinės vakarienės mišių mes nebeturim mišių, išgyvenam tik tą kryžiaus skausmą, viešpaties mirtį. Iš gailestingumo dar esame pamaitinami duona, Kristaus kūno ir nutylame ir liekame toje baisioje tuštumoje, išgyvendami, kaip galėjo būti pasaulis nužudęs Dievą, gyventi tamsoj šalti, kuriame nėra Dievo, kuriame jie nužudo Dievą. Mes nužudom Dievą. Ir tuomet sako, tik su Marija, tik jos tikėjimu mes išgyvename tą šeštadienio tuštumą ir sulaukiam Velyknakčio, kuris toks apstus visų simbolių ir prasmių, kurios švenčiame. Ir galiausiai ateiname į tą didįjį prisikėlimo džiaugsmą. Taip kad, brangieji, visos šitos akimirkos buvo tik pasiruošimas, kad mes išgalėtumėm išgyventi tą tikrąjį Velykų džiaugsmą per tą liturgiją, į ką jūs labai labai kviečia bažnyčia, pats viešpats kviečia ir laukia. Nori išgyventi tai, ką išgyveno tuomet Jeruzalėje, bet tai, ką išgyvena ir mūsų gyvenimuose.